milžinai savo klumpėmis supylė kalvyną tarp Ventos ir Dubysos upių. Kalvagubriai, ozai, dubumos, raguvos, žemyninės kopos, visokiausių darinių čia randa geografai, smarkiai pasidarbavo judėdamas ledynas. Kai priešamžių Miklos pakyla, tarp miškų ir pelkių išryškėja 10 ežerėlių. Pageluvio ežerynas. Tik iš paukščio skrydžio juos pamatyti gali, pelkėtos miškingos pakrantės. Daugybė smulkiųjų miško paukštelių nardo miškuose, pečialindos, karetaitės, strazdai, musinukės, ežerų akys laukia vandens paukščių. Ypač turtingas Juodlės ežeras. Didieji baubliai, nendrinės lingės, juodosios žuvėdros čia peri. O kur dar virtinės tvenkinių iškastų prie dvaro? Iš gelmių trykšta vandenys. Garsieji Svilės šaltiniai vieniems reikalingi sriubai virti, kitiems bėgančio smėlio žaismu pasigrožėti. Teklų peliukas toliau žiburiuodamas. O šitai atrodo Dubysos ištakos, kai jį palieka Būdų tvenkinį. Dubysos Ventos perkasas – viena didžiausių regioninio parko techninio paveldo įžymybių. 19-ame amžiuje Rusijos imperija čia norėjo sujungti Baltijos ir Juodosios jūrų kelius, bet 1831 metų sukilimas darbus nutraukė. Pelkynuose slapti takai senovės žemaičius nuo vieno piliakalnio prie kito vedė. Ant Girnikų kalno, aukščiausio Šiaulių rajone, palaidota milžinų motina Kurtuovė, tai padavimas byloja. Kasmet rugsėjo 22-ąją uždegama Baltų vienybės ugnis. Dar vienas pėdsakas šiame krašte – milžino vaiko pėda. Tviska vandenys dubenėtos akmenyse. Drūtos ir galingos, kaip tikros žemaitės milžinės, Pociškės ir Napoleono pušys, amžių šimtais metų skaičiuojančios. 13-ame amžiuje ant Būdų piliakalnio stovėjo didžiausia Šiaulių krašto pilis. Daugybė kryžiuočių čia galvos guldė. Medinės tvirtovėse nei pavirto trąša augalų šaknims, ant piliakalnių šlaitų, klonių pievelėse, tarpumiškių dirvoje, raudonosios knygos augalai veša. Raudonosios gegūnės siūbuoja, baltijinės gegūnės jas žiedų svoriu lenkia. O didžiausia parko botaninė įžymybė – daugiametis patvenis, pražystantis jau gerokai vėliau, vasarai įsibėgėjus. Kai brangau šilko skiautė, ant žolynų nusileidžia Machaonas iš Raudonosios knygos. Turtingas vandenų ir žemių buvo Kurtuvėnų dvaras. Buvusiam žirgyne risnoja žirgo muziejaus eksponatai, nešdami laimingus lankytojus. Po gaisrų atkurtas medinis svirnas, įsikūręs lankytojų centras. Visiems apie milžinų darbus primenantis. Pačių rūmų po karų ir gaisrų nieks nebeatstatė. Bažnyčios smailė suraiko ūkus. Dvaro ir milžinų istorija ten apačioje miega.